Ką, bičiuliai, kai važiuojam pro šalį, kaip nesustoti tokį vietoj. Kažkokią seną pilį pamatėm. Dabar eisim. Pažinau, ar dar dirba? Aišku, dirba. Dar anksti yra. Iš tikrųjų, tai žinau, koks miestelis yra. Bet gražu. Jo, iš tikrųjų, buvo ką tik 19 laipsnių šilumos, dabar liko tik 15. Bet kaip šilta, jokio vėjo. Žiūrėčiau, paik rožinę sieną. Kai gerumą. Kai gražumą. Tarp kalnų. Jokį vėjo. Dėl to, kad tarp kalnų ir yra. Einam, pažiūrėsim. Niekas nedirba liktais, bet mes radom, kur įeiti. Tamsu biškį. Nejuokauju. Žiūrėk, užtai. Pokštą. Gerai, bet čia tamsu visai. Pasišviesim. Biškį. Einam, aš nebijau. Kas užrakinsiu? Davai, palipam. Nu kaip? Biškį klaustrofobija dėl tamsos, bet labiau noriu negu bijau. Dar pastebėjau, deda meilės tos spinas. Esam dabar aukščiausiai vietoj to miestelio. Žiūrėk, upė dar šalia, nemačiau upė, kad yra. Wow. Ir kaip nesustuosi po šalį važiuojant, kad... Jo. Jo, iš tikrųjų, nėra žmogus, nėra, nestikom. Kaip jūs neužrakins mus? Vat palikom čia, iš viršaus matos, tai... Kas čia per miestelis yra toks? O, guglinsim. Bet tikras vokiškas miestelis. Kai gražu. Tarp kalnų. Burgas, visi burgai. Visi burgai. Burgas. National Park Eiffel. Eiffel. Ar čia kažkas tokio? Ne, žiūrėk, čia kažką rodo, kad galim pamatyti iš tos vietos, kur dabar esam, greičiausiai. Nu, žodžiu. Matai, 6,5 km. Eiffel Blikė. Eiffel Blikė. Bet yra, matai, yra 1 km yra iki Hesefeldo nacionalinio parko, 550 metrų. Nu, bet kai gražumas iš visos, žiūrėk, upė, senas tiltas. Fantastika. Eisim kavas gerti. Žiūronai. Eisim. Žiūronai neblogi. Jie stogelį kokį nerealus. Žiūrėk, iš aukštai. Nežinau, kaip aukštai su, bet aukštai. Ant žmogiliukai vaikšto, žiūrėk. Tik. Slinksta man nuo aukščio. Padėk, tvirt, nebijau. Aš nežinau, šiaip. Wow, kaip gražu. Pasidžiaugiam. Iki pasimatymo. Dar jaučiu, kad dar kokį kartą užsuksim. Ai, apačioj. Nueinam apačioj. Apačioj eiti, biškį vis tamsiau. Bet už tai niekas nedirba, nėra jokių turistų. Kaip visą laiką vieni patys mes. O, aš mėgstu apstą, bet čia regalas savo, kad... Žiūrėk, tu čia kažko neparodysiu. Ai, ne, ten. O, čia kas. Kaip fainai. Ateik parodžiu, žiūrėk, tokia siena, jinai raudona, tokia kažkokių, kaip šamotinių plytų siena. Bokštas. Jie labai mėgo rožinį. Jie labai turėjo gerą skonį. Nu, kad tai bokštelė rožinis toks, tik tas gal ne per kamerą nesimato. Ir čia štai yra tokia skylė, parodysiu. O, neina prieiti. Čia būdavo gynybinis. Bet čia stebėdavau, ar prieš nepareina. Neblogs vaizdelis, ne? Gerai. Tos pilies, tie langeliai tokie faini yra. Kaip gerai padaryta, yra toks praplatėjimas. Tu gali pažiūrėti iš vienos pusės, iš kitos pusės. Atrodo siauras, žiūrėk, vos tai nuo delnas telpa. Bet realiai tu matai viską. Žiūrėkit. Fantastika. Labai fainas. Ir vartai. Dar neužsidarė, spėjom išeiti. Su drakonų dantim. Išeidam, tik pastebėjom štai šią lentą. Pasirodo, kad 1207 metai pradžia Burg Jengenbachas. Matot, vadė? Sutvarkyta pilis. Bet ta rožinė spalva tai kažkaip įdomi. Va, čia matos tokia rožinė. Aišku, čia restauruota nėra.
Norėčiau pamatyti, kaip jūs leidžiate tai vartai tokie. Ar greit nukrenta. Tarkštų nespėjot. Sorry. Nusileidom nuo kalno. Dabar tai tam. Ir įjungia apšvietimą. Ką tik buvom pilyje, nebuvo apšvietimo. Jam tamsuoja, dabar jaučiu jį ir švieso, nes yra. Buvom tam pačiam viršui. Neblogai taip. Ir sako, koks geras oras, iš tikrųjų, kad... Tikų ramų, nėra vėjo, švelnus, toksai, kokį 15 čia dabar. Dar 15 yra, bet labai Jo, toks... labai fainas. Kaip užsakyti? Kaip Vokietijos, skaičiau, gražu. Dažniausiai vokiečiai neturi gražu. Tokį kvepia gaivių orų, tokį švarų. Kaip gražu. Galim pafilmuoti. Parodysiu, kaip įdomi padaryti yra. Štai pilstomi gėrimai. Limončela. 100 ml 3,5 €. Žiūrėk, kaip tokiais visokiais buteliais įdomiais išeksponuota. Faina, ne? Kur šiuo? Christmas gin. Jau laiks ir Christmas gin. Rimtai. Vainitis. Jo. Žiūrėk, čia pirkai ir supildai. Žiūrėk, su žvaigždžiu, su batu ir kokią nori gėrimą iš čia užsipildai. Gerai sugalvoja. Tokie mažiukai Christmas. Likers Christmas. Geras. Vienam dar pažiūrėk, nors žmogus. Vat žiūrėk, tiksliai, žiūrėk, pasimk butelį kokį nori. Vo, su moterim arba vyru. Ar su kuniku. Erida. Nu, va, daug nereikėjo svarstyti, kurį gėrimą pilsim. Where did you come from? Lithuania. Litauen. Ah, Ja, Baltic. Žiūrėkit, likiriukas toks, visi pink. Kokia čia faina parduotuvė yra. Galim buteliuką tokį štai su kaspinėliu. That's okay. Ant šau pavyzdžiui ir iš kaitinio kamštį. Ja, matot, kaip faina. Ir padarys tu tokį štai mumštį. Pumšt. Pink. Very nice, thank you. the person Ragaujam. likes Duoda paragauti visus gėrimus, iš tikrųjų kokie yra, iš tikrųjų kokie skanus yra. Jau kiek paragavai? Čia, bet negrinė pirkti, nes iš tikrųjų, aš tokių skonių nesu ragavęs. Man tas labiau buvo skaniausias, čia su kriaušiu, kur buvo. Do you make it here? No, it's a special place. Okay. Yeah, nobody knows about this place. Dar. Viskas, vienam. Nu, užtrukom toj parduotuvėje geroje biškį, prisiragam, sugalėm pakštis po miestą. Sako, ne, gaukit dar. Žiūrėkite, ten mes matėme, o ta pilis yra, o ten ta pilis yra. Kaip čia gražu, kaip čia fain. Šilta. Oras tobus. Užsidėjai vėl striukė, buvau jau striukė po pažastėm. Aš nusirengus. Jo. Karšta jau tikrai. Bet vaizdelis gražus. Nerealiai. Pasidarom čia nuotrauką. Eina padėti nuotrauką. Palauk, paspausiu. Nu. Atėjom ant tiltą. Tikrai kaip gražiai. Nu, papozuok man dabar prie tiltų krašto. Nai. Tokia apšiusi pilis gražiai. Kaip fainai. Kai būn tokius vietos, nenori niekur skubėti. Nesimato tamsu, bet upė. Upė čiurlena. Miestelis toks mažas, fainas toks. Kad ir su tema, bet vis tiek labai fainas.